paminėsiu tai, kad klubas vėl dalyvaus atvirajam Latvijos ledo ritulio čempionate, tarptautinės ledo ritulio federacijos organizuojamų kontinentinės taurės turnyruose ir nacionalinės ledo ritulio lygos, nacionalinės Lietuvos lygos finaliniame etape planuojamas dalyvaus atvirajam čempionate yra patvirtinti. Vėlgi tai galiu paminėti, kad, kaip žinote, neturim namų arenos dabar savo. Logistikas sudėtinga šiais metais. Treniruojamės Kaune, namų arena Vilniuje, kai kurios treniruotės Elektrėnuose, sausumos treniruotės mūsų vadinamos treniruoklių salė ir taip toliau. Varžybos išvyka. Tai tikrai labai sudėtingas procesas. Žmonėms skirtant 3-4 valandas vien kelionį treniruoti yra sudėtinga patikėti to. Ir dėl ko mes visą vasarą netgi tokiam vakuume buvom kai kurių organizacinių dalykų. Nes dėl arenos buvo neaišku, kad galvojom, šis gal neturėsim galimybės dalyvauti. Bet ir vienas kitas rėmėjas atsiradęs ir miesto politika iš tikro prisidėti prie klubo, judami priekį. Aišku, esminiai pasikeitimai klubo sudėtyje, tai jaunimas vėl, kiek man, mūsų vietinis jaunimas nuo 16-20 metų pritrauktas, bet yra sunkus praradimai tokie, kaip tų vyresnių, ypač lyderių visų. Eilė keletą metų žaidė, praeitą sezoną žaidė su traumomis, ir tyrimai vasarą parodė, kad traumos yra labai sudėtingos. Tai buvo vienas rezultatyviausių Latvijos lygos žaidėjų Vaiciukevičius, buvo traumuotas ir jautro negalėjome nukeltos operacijos rugsėjo mėnesio pradžioje atlikti operaciją, iki 5 mėnesių žada nežaidimą. Paskui planuojama ir vartininko operacija spalio mėnesį, kas yra skaudžiausias klausimas šiandien. Tas antras vartininkas šiaip yra mūsų strategijoje jaunasis Donatas. Tik 16 metų iš ties ir tarp jūrų jam yra labai sudėtinga žaisti parodį ir kontrolinės varžybos. Na, bandysim, su sunkumais susidurėm. Todėl visą tai vertinus būtų tokių per daug optimistinių tikslų mes ir nekalbėm. Norim šitą sezoną, kad jaunimas žaistų. Tobulėtų kažkiek, tai reguliariam sezone keliame tikslą bent 7 vietą, kad užimtumėm iš 9 komandų ir patekti į kitą etapą. Kontinentiniai turėjai vėl, pirma vieta, antra tikrai turime vietą. Laimėsim, visą matėmės.